Sveiki visi. Mano vardas yra Rūta Lukošiūnaitė ir šiandien aš pristatysiu savo projektą ir tyrimą, kurį atlikau apie nekomercinį maisto auginimą miestuose Lietuvoje ir Švedijoje. Šio projekto metu aš tyrinėjau urbanistinių maisto sistemų ir savivaldybių atliekamo vaidmens jas remiant situaciją skirtingose miestuose. Tai Lietuvoje nagrinėjau Kauno ir Tauragės situaciją, Švedijoje nagrinėjau Eslo miesto ir Malmo miesto situacijas. Projektą įgyvendinau 1 metus ir džiaugiuosi, kad turėjau galimybę šį projektą įgyvendinti dėka Švedijos Lietuvos bendradarbiavimo fondų. Taigi, maisto kultivavimas miestuose atsirado XIX amžiuje dėl šviežio maisto trūkumo, pereinant iš agrarinės prie urbanistinės industrinės visuomenės. Šis procesas įgavo dar didesnį pagreitį po 1930 metų ekonominės depresijos ir pasaulinių karų. Švedijoje, ypač didesniuose miestuose, maisto kultivavimas istoriškai jau įsišaknijęs į maistovietę ir kultūrą, o Lietuvoje jis pasiekė viršūnę pokario sovietinės reokupacijos metu. Švedija yra laikoma viena iš šalių, kurios ankstyvosios industrializacijos metu buvo viena iš pirmųjų maisto kultivavimo mieste pradininkų. Jau 1830 metais Švedijoje fabrikų darbininkai, kalėjimų prižiūrėtojai ir kariškiai galėjo auginti maistą darbdavių įsteigtose individualiuose daržuose. Nors šie nebuvo valstybės ar savivaldybės kontroliuojami. Socialdemokratė politikė buvo viena iš pagrindinių kolektyvinių sodų judėjimo Švedijoje skatintojų. Jis siekė pagerinti darbininkų klasės gyvenimo sąlygas. Pirmieji kolektyviniai sodai Malmo mieste buvo įkurti 1895 metais, o 9 metais vėliau Stokholme. Jau 1916 metais 27 miestuose buvo įkurti sodai, o 1945 metais daugumoje Švedijos miestų tokie sodai buvo įkurti su savo asociacija. Dabar šalyje yra apie 51 000 sodų sklypų, užimančių beveik 2000 hektarų žemės plotą. Kai kurie sodai turi net kultūrinės ir istorinės reikšmės statusą. Nuo maždaug 2010 metų tankiai apgyvendintuose didžiųjų miestų rajonuose atsirado miestų daržai viešose erdvėse, kuriuose žmonės sodininkauja mažesniuose plotuose. Maisto kultivavimas mieste toliau yra aktyviai vystomas Švedijoje. Pavyzdžiui, tokiais netgi labai įdomiais eksperimentais, kaip Göteborge yra testuojamas jūrinis kultivavimas. Žmonės augina jūrų žoles, įvairius moliuskus. Šis eksperimentas buvo pradėtas 2022 metais. Lietuvoje istorija buvo šiek tiek kitokia. Maisto kultivavimo mieste sistemos Lietuvoje buvo kuriamos antrosios sovietų okupacijos metu. Tai tarp 1944 ir 1991 metų. Tai beveik 100 mečių vėliau
nei Švedijoje. Ir kartu su šiomis sistemomis ir okupacija atėjo priverstinė kolektyvizacija ir urbanizacija. O sodai buvo kuriami siekiant kovoti su badu ir nedarbo augančiuose miestuose. Pirmus kolektyvinius sodus Kaune 1949 metais įkūrė popieriaus fabriko darbininkai. 1961 metais miestų vykdomieji komitetai buvo įgalioti skirti laisvą valstybinę žemę įmonėms ir organizacijoms, kurios vėliau skyrė sklypus savo darbuotojams. Lietuvoje buvo įsteigta daugiau kaip 200 tūkstančių sodų sklypų, užimančių daugiau kaip 20 tūkstančių hektarų plotą. Tai yra labai stipriai didesni kiekiai negu Švedija. Po nepriklausomybės atkūrimo 1991 metais prasidėjo sudėtingas žemės nuosavybės atkūrimo procesas. Iki 2016 metų daugiau kaip 70% sodų tapo privačia nuosavybe, o neaiškus jų skaičius buvo konvertuotas į individualius gyvenamuosius namus. To paties proceso metu taip pat buvo kuriami ir individualiniai kolektyviniai daržai, kurie po 1991 metų nepriklausomybės atkūrimo atrodo, jog net išnyko iš teisinių dokumentų, nors žmonės jais naudojasi iki šiol. Apie šias vietovės nėra jokios sistemizuotos statistikos ir informacijos nacionalinių ar savivaldybių lygių. Miesto daržų viešoji erdvė konceptas Lietuvoje taip pat yra testuojamas įgyvendinant įvairius eksperimentus, kurių pirmoji banga prasidėjo 2013 metais Vilniuje ir antroji banga nuvilnijo Vilniuje 2019 metais. Taigi, maisto kultivavimas miestuose, jo istorija yra gana skirtinga ir tam, kad galėčiau pažiūrėti į šiuos 4 skirtingus miestus ir skirtingus kontekstus panašiai, būtų galima kažką tai palyginti, nusprendžiau giliau pasidomėti miestų sistema, kas jie atrodė gana išvystyta. Ir ši sistema toliau informuos šią prezentaciją. Malmo miestas išskiria 3 skirtingas kategorijas maisto kultivavimo mieste. Tai jau minėti individualiniai daržai, kolektyviniai sodai ir miestų daržai viešose erdvėse. Kiekviena iš šių kategorijų yra valdoma ir administruojama skirtingai. Ir dabar pristatysiu kiekvieną iš jų atskirai. Individualaus kultivavimo formos savivaldybės žemė, kai savivaldybė išnuomoja žemę fiziniams asmenims, vadinama individualiniais daržais. Šiose teritorijose naudojimo paskirtis yra pradedantiesiems arba patyrusiems daržininkams daugiausia auginti daržoves ir gėles, nes statyti namelių neleidžiama ir tik kai kuriuose teritorijose leidžiama sodinti ribotą skaičių vaismedžių viename sklype. Malmo mieste veikia elektroninė sistema skirta užsiregistruoti, norint gauti individualinį daržą, kurie skiriami pagal laukimo eilėje trukmę. Tai kuo ilgiau stovi eilėje, kiekvieną dieną gauni tašką ir jei atsiranda laisvas plotas, tas, kas ilgiausiai stovi eilėje, pretenduoja įgauti. Prieš pasirašant nuomos sutartį su savivaldybe rekomenduojama apžiūrėti sklypą
Jei sutartis nenutraukiama, ji automatiškai pratęsiama kasmet metų pabaigoje gruodžio 31 dieną. O norint ją nutraukti, apie tai reikia pranešti ne vėliau kaip prieš 3 mėnesius. Nuomos mokestis priklauso nuo sklypo dydžio ir vietos. Sklypų dydžiai, kaip matote, gali labai stipriai varijuoti nuo 20 kvadratinių metrų iki 100 kvadratinių metrų. Palyginimui Lietuvoje buvo kuriami individualiniai daržai, jie buvo kuriami minimum 600 kvadratinių metrų. Tai taip pat paaiškina, kodėl Lietuvoje plotai yra stipresni negu Švedijoje. Individualiniai daržai yra tikrinami kasmet, bet to reikia laikytis daugybės taisyklių. Ir kiekvienais metais yra tikrinama, kaip naudotojai ir nuomotojai tvarkosi su atliekomis, laistymu, pesticidais. Yra taisyklės dėl grilinimo ir kepimo ant platelių, įvairios taisyklės dėl statinių, paviršių nuomojama teritorija. Kolektyviniai sodai tai yra maisto kultivavimo forma, kai savivaldybė nuomoja žemę asociacijoms, kurios savo ruožtu išnuomoja žemę asociacijų nariams. Malmo mieste yra 2 skirtingų tipų sodai. Tai yra sodų kolonijos ir gyvūnų kolonijos. Gyvūnų kolonijose šiuo metu galima auginti triušius ir balandžius, tačiau jų nėra labai daug. Visi sklypai yra maždaug tarp 200 ir 300 kvadratinių metrų ploto. Dauguma sklypų turi mažą lengvos konstrukcijos, lengvai nuimamą namelį ant polio, kurį statosi sklypas gavęs statybos leidimą, kurį sklypo nuomininkas parduoda naujam sklypo nuomininkui. Namelio neleidžiama naudoti kaip nuolatinės gyvenamosios vietos. Ir tai yra vienas didžiausių skirtumų tarp Lietuvos ir Švedijos. Ir kodėl Lietuvoje kolektyviniai sodai, galima sakyti, išnyko, o kodėl Švedijoje vis dar labai gražiai egzistuoja ir yra populiaru. Nuomininkas kolektyvinėse sodose privalo prižiūrėti sklypą, namelį ir pusę pėsčiųjų tako už sklypo ribų. Kiekviename sklype balandžio spalio mėnesiais yra galimybė naudotis vandeniu. Nustatyta daugybė taisyklių, kuriomis siekiama kontroliuoti sodų teritorijų estetiką, kurios padėjo išsaugoti originalų užstatymą ir iškreipti bendros teritorijų atmosferos. Dėl nuoseklaus ir atidaus reguliavimo kai kurios teritorijos netgi buvo pripažintos kultūriniu, istoriniu požiūriu reikšminga aplinka ir jos yra turi šią paveldo apsaugą. Sodams yra skirti net 2 maži muziejai Švedijoje, vienas Stokholme, kitas Landskrona. Miestų daržai viešose erdvėse. Tai yra maisto kultivavimo forma, kai savivaldybė sudaro valdymo sutartis su asociacijomis arba organizacijomis, bet ne su fiziniais asmenimis, verslais ir įmonėmis. Miesto daržai visada turi būti atviri lankytojams, nes jie yra viešosios skverų ar žaliųjų plotų dalis. Miesto daržai yra suprantami kaip svarbi miesto kraštovaizdžio dalis, teikiant įvairią naudą. Stiprinimas, bioįvairovės didinimas, visuomenės sveikatos gerinimas, ryšio su gamta skatinimas, patrauklumo ir net saugumo didinimas. Augalai valstybinėje žemėje turi būti auginami nekomerciniais tikslais, ne arčiau kaip 5 metrai nuo gatvės,
10 metrų nuo artimiausių pastatų. Savivaldybė privalo paimti dirvožemio mėginius prieš įkuriant daržą, kad įsitikintų, jog teritorija nėra užteršta. Jei mėginiai nepaimti arba dirvožemis netinkamas, įkurti daržą vis tiek galima, tačiau auginti tuomet privaloma pakeltose lysvėse su skiriamuoju dirvožemio audiniu. Visus fizinius pokyčius, krūmų sodinimą, medžių, tvoras, sandėliukus, sėdėjimo vietas, panašiai, privalom suderinti su savivaldybė. Taip pat, jei norime kompostuoti virtuvės ir maisto atliekas, taip pat privalome gauti leidimą iš savivaldybės. Šios taisyklės daro kiekvieną daržą labai unikaliu savo išplanavimu, veikla ir dalyvaujančių žmonių skaičiumi. Taigi, nekomercinis maisto auginimas Kaune ir Tauragėje atrodo labai skirtingai šiuo metu. Ir čia pabandysiu trumpai pristatyti visų šių 4 miestų dabartinės situacijas, kurias pamačiau tyrinėdama. Malmo miestas yra 3. pagal dydį Švedijos miestas, turintis gerai išvystytą maisto kultivavimo mieste sistemą. Ją sudaro jau minėtos 3 kategorijos. Tai kolektyviniai sodai, individualiniai daržai, miesto daržai viešose erdvėse. 1881 metais Malmo mieste įkurta kultūros paveldo ir žaliųjų parkų išsaugojimo draugija, kuri įkūrė pirmuosius kolektyvinius sodus. Ir pirmieji kolektyviniai sodai užėmė beveik 2 hektarus išnuomotos žemės. Draugija valdė pirmąsias 4 kolonijas mieste, o kiekviena iš jų įkūrė savo asociaciją. Šiuo metu Malmos savivaldybėje kolektyviniams sodams yra skirta 175 hektarai žemės. Pirmasis miesto daržas Malmo mieste įkurtas 2011 metais, kurio įrengimui skyrė apie 20 000 eurų. Espoo miestas tai nedidelis miestas netoli Malmo, kuriame gyvena 30 000 gyventojų. Ir šiame mieste 5 vietose yra išsidėstę kolektyviniai sodai. Juose yra apie 280 kolektyvinių sodų sklypų ir jie užima apie 13,5 hektarų plotą. Espoo savivaldybė aktyviai nedirbo plėtodama sistemą savo mieste, o kitais metais netgi planuoja panaikinti vieną iš seniausių ir mažiausių kolektyvinių sodų, kuris buvo įsteigtas 1947 metais. Naujausi kolektyviniai sodai įkurti 1982 metais, po kurių daugiau naujų teritorijų mieste nebuvo kuriama. Taip, Kaunas yra 2. pagal dydį Lietuvos miestas ir Kaune maisto kultivavimo sistema, mano žiniomis, nėra stebima. Ir galima teigti, kad ji iš tikrųjų yra sistemiškai kaip ir visoje Lietuvoje, nes jai teikiamas menkas prioritetas ir dėmesys vien iš tos pusės, jog
net nebandoma gilintis ir suprasti, ar maisto sistemos ir erdvė mieste maistui turėtų būti skiriama. Visos trys kategorijos Kaune, kaip ir mano mieste, iš tikrųjų egzistuoja, tačiau jų vystymosi trajektorija yra labai kitokia. Tikėtina, kad dauguma kolektyvinių sodų sklypų yra privatizuoti ir jau yra paversti gyvenamais gyvenamų teritorijomis. Yra labai menka tikimybė, kad ši tendencija pasikeis, todėl kolektyviniai sodai Kaune ir Lietuvoje tikrai išnyks tokią formą, kokie jie buvo sovietmečiu. Dauguma individualinių daržų taip pat jau išnyko, o kelis likusius savivaldybė planuoja naikinti, kuriant naujus parkus. Taigi yra tik viena nedidelė vietos nevyriausybinė organizacija, kuri aktyviai bando integruoti keletą iš daržininkystės teritorijų, kurios jau egzistuoja gana seniai, kaip funkcinę zoną į miesto tvirtovės paveldą. Ta pati nevyriausybinė organizacija taip pat inicijavo 3 miesto daržų viešose erdvėse įkūrimą. Taigi nuo 100 hektarų 20-ojo amžiaus 8-ajame dešimtmetyje arba prieš nepriklausomybės atkūrimą maisto kultivavimo mieste sistema sumažėjo iki maždaug 2 Kauno miesto. O jei prisimenate, palyginimui Malmio mieste yra skirta apie 175 hektarų. Ir galiausiai Tauragė. Tauragė yra nedidelis miestas, kuriame maisto kultivavimo mieste sistemą sudaro 2 kolektyviniai sodai, kurie yra už miesto teritorijos ribų. Ir taip pat šiame mieste yra bent 7 individualinių daržų teritorijos. Abi šios kategorijos išgyvena tą pačią vystymosi kaip ir Kaune. Šalies savivaldybė šiuo metu planų kurti naujas teritorijas mieste ir miesto darbų viešose erdvėse eksperimentų su bendruomenėmis taip pat šiuo metu Tauragėje nėra. Taigi maisto kultivavimas mieste Švedijoje ir Lietuvoje vystėsi skirtingai dėl savitos istorijos. Nepaisant to, kad abiejose šalyse maisto kultivavimas mieste reglamentuojamas nacionaliniu mastu yra labai silpnas, Malmė susikūrė veiksmingą sistemą. Švedijoje maisto kultivavimas mieste tradiciškai yra integruotas į miesto gyvenimą ir gerai žinomas. Tuo tarpu Lietuvoje 1991 metų kolektyviniai sodai ir individualiniai daržai yra sistemingai žemė. Pabaigai esu paruošusi kiekvieno miesto maisto kultivavimo sistemos žemėlapį, kuriame aiškiai matosi visi miesto teritorijoje egzistuojantys tipai ir jų lokacijos. Visi maži ryškūs brūkšniukai lokacija ir indikatyviai rodo apskritai. Ir šviesiai geltoni permatomi apskritimai, tai apskritimai, kurie padeda suvokti šių lokacijų mieste pasiekiamumą.
Taigi matome, kad magmos sistema yra puikiai pasklidusi po miestą, o taip pat na, taip yra sukuriama daugiau galimybių skirtingiems žmonėms užsiimti maisto kultivavimu mieste, o juo tiesiog grožėtis. Nors Oslo mieste yra tik vienos kategorijos kultivavimas, sodai yra labai arti miesto centro. Jis yra išsaugotas toks užstatymas ir apželdinimas ir jis daro šias vietas pamėgšiui. Nors ir sodų skaičius, kurių yra mažiau nei 300, yra limituotas, žmonės gali bent po juos pasivaikščioti ir taip atkreipti savo dėmesį į maisto auginimą mieste. Na, o Kaune ir Tauragėje situacijos labai skiriasi nuo Švedijos miestų, kadangi kolektyviniai sodai tariamai dažnai yra ant išnykimo ribos. Šiuo metu Lietuvos miestuose vystomus tikriausiai negalima pavadinti sistemomis, tačiau nauji eksperimentai jeigu smalsumas galbūt paeksperimentuoti gali padėti šias sistemas atkurti. Tikiuosi, kad šis apibendrinimas ir palyginimai yra naudingi visiems miestams. Švedijos miestai gali pasidžiaugti savimi ir toliau vystyti ir gyventi kitus. O kiti trys miestai tikriausiai ras čia įkvėpimo ir galbūt atras naują smalsumą ir patyrinės patys Malmo pavyzdį ir tris skirtingas kategorijas, nuspręs savo mieste taip pat paeksperimentuoti ir kurti naujas daržininkavimo teritorijas. Tai su dėmesį laiką.